žiūrėkit, kaip juodžiai džiaugiasi. Jiems negrėsi nei elektros, nei dujos. Kiek energijos turi. Va, tai. Čia bažnyčia. Čia bažnyčia, tokios dainos pas juos vyksta su taktu, su energija. Čia išdainuoti dar nuo pat ryto. 5-6 valandas jie čia varo dainuoja. Tai va. Va, tai kariai. Juočiukai su daina. Va, visas koncertas pasijungė. Matai? Matai? Kai supranta, tai eina muzika su džiaugsmingu tuo akcentu. Vat, su ta energetika, jūs pažiūrėkit, sakau, atkreipkit dėmesio, kaip liturgijos vyksta krikščionį bažnyčią, visi kaip pardavę sielas, o čia pažiūrėkit, jiems kūrė energiją, kūrė, čia kūrimas vyksta pas juos, pažiūrėkit, kaip jie varo. Suprantat? Čia net skirtingai visiškai kažkaip viskas gaunasi, jie čia patenkinti, užsikrauna batareikas, eina namo, šokinėja, skraido, pasišokinėda, va. Va, aleliuja ir davai. Jie ten jau pasiruošė skristi į dausą su visa kaip kulka. Va, tu kiek energijos reikia išdainuoti. O ką jūs galvojat, žinokit, kas energijos neturi, negali patraukti tokių va, dainuškų. Tie, kurie yra nusirbti išsekę, negalėtų išdainuoti va tokių natų. Va tiek va čia, jie varo ir varo įsijuose. Biškeleliuje dar prideda ir vėl jiem čia patenkinti su džiaugsmu į dangų, į rojų varo. Tai va. Na tai, alim, tam, dar jau. Aš manau, tą saulytę juos pakrauna. Ir va, visas šitas džiaugsmelis. Čia moteris dainuoja, kartais dainuoja vyrai. Va, gerklos kokios gerai ištreniruotos, ne? Jie kaip čia visą energiją duoda. Nu, čia gera energetika šiek tai, va. Sekmadienio proga jums čia biškė. Takto afrikietiško. Kažką ten reklamuoja, šneka su aukščiausiu. Ir sako, mums čia labai gerai, mes čia linksmi patenkinti, džiaugsmingi. Duokit dar daugiau linksmybių ir džiaugsmų. Kad visko būtų, kad užtektų maisto ir kad sveikata būtų gera ir judam į priekį. Aš čia savo tekstą padariu. Ir šauna visą intenciją į universą, į kosmosą. Bent jau jie šitie džiaugiasi, šokinėja ir eteriniam kūne visi juodžiukai. Tra-ta-ta, ra-la-la. Supratot, kad jie čia turi energijos išrėkti. O, tai. O, toj, palapinėje tenai. Sėdi. Linksma čia pasit. Valsiukai gerai ištreniruoti. Ir jie, žinokit, ten šoka, aš vieną kartą praėjau, išėjau tada ir pažiūrėjau iš šono, nes tenai jie šokinėja, žinokit, šoka, tripė, su rankom ploja, tenai įsijūtė, nu, vien žodžiu, va, žviegė, va.
geros energijos truputį. Mikrofoną turi ir kolonėlės va, traukia savo. Nesvarbu, kad palapiniai susirinkė. Čia jų vadinama bažnyčia, va, to lušninė tam tokia. Tai va, matot, kaip pas jos čia linksma. Va, tai. Estafetė. Užvirė. Jūs žino, kaip jie čia verda energiją. Su džiaugsmu. Nu va, aš tokį gabaliuką jums nufilmavau.